Labadiena. Pradedame Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Zigmo Vaišvilos spaudos konferenciją Valstybės ir tautos apsisprendimo metas. Prašom, gerbiamą signatarį. Ačiū, gerbiamą Laimą. Labadiena. Mėly žiūrintis ir klausantis, priminsiu, kad spaudos konferencijai klausimus galima pateikti ir elektroniniu būdu per Seimo tinklalapį arba Alkas.lt, kuris taip pat tiesiogiai transliuoja šią spaudos konferenciją, kaip ir kabelinės televizijos bei Seimo televizija. Taigi, tautos ir valstybės apsisprendimo metas. Deja, pasiekėme tą ribą. Todėl kviečiu pažiūrėti visus realybei į akis. Pykome dėl Andriaus Kubiliaus ir Dalios Grybauskaitės vadovavimo metu valstybės praskolinimo nuo 17 iki 50 milijardų litų. Šiandien žvelgiame į akis visiškam valstybės žlugimui, kuris dengiamas populistiniais valdžios postringavimais apie energetinę nepriklausomybę, tariamą euro svarbą. Visagino atominės elektrinės projekto tiesioginės statybos išlaidos apie 25 milijardai, kitų skaičių negirdėti, pasikeitus vyriausybei, uždarimas ir atliekų laidojimas pagal praktiką, nusistovėjusi kiekvienas jų dar po tiek pat, tai yra dar 50 milijardų litų. SGD terminalas, jis būtinas, bet netrigubai didesnis nei mūsų poreikiai, apie 2,5 milijardų litų. Euro įvedimas Europos Sąjungos nurodymo eurozonos valstybių gelbėjimui ir euro įvedimui apie 21 milijardų litų, iš kurių turime tik 1,3 milijardų litų sukaupę. Ir įsipareigojame ES reikalavimus skirti papildomas lėšas, nes dabartinis eurozonos valstybių stabilizavimo fondas sudaromas tik dėl 20% jų probleminių paskolų. Valdžia naujam centrui atiduoda ne tik mūsų valstybės finansų tvarkymą, bet ir valstybės rezervus, kurie 107% dengia litą. Tai yra apie 8,5 milijardo JAV dolerių. Su viso Lietuvos banku ir jo turtu. Šių metų sausio 23 dieną prezidentės teikimu šį valstybės turtą Seimas atidavė Lietuvos bankui, kad stojant į eurozoną šis turtas atitektų Europos centriniam bankui. Pensijų gražinimas ir kultūros darbuotojų atlyginimai nemotais. Klausimas toks. Valdžia mūsų laiko kvailiais ar pati tokia yra? Pateiktų skaičių fone apgailėtinai atrodo argumentukai dėl konvertavimo išlaidų ar investicijų pritraukimo. Investicijų pritraukimai reikia ne valiutos, o investicijoms palankių sąlygų sudarimo. Finansų ministro Rimantas Šadžiaus vasario 11 dieno pareiškimas, kad, cituoju, litas jau įvykdė savo užduotį, labai sudėtinga užduotį suvaldyti infliaciją Lietuvoje. Litas kaip euro pakaitalas, šaunus žodis panaudotas, pakaitalas, savo vaidmenį jau suvaidino. Vienintelis būdas Lietuvos ekonomikai toliau sėkmingai judėti į priekį, tai yra persisti iš atitarnavusios mašinos į naują šio laikišką galingą automobilį, kuris yra eurozona. Citatos pabaiga. Šis ministro teiginys yra žinomai melagingas ir manau jis pats tai puikiai supranta. Jei Rimantas Šadžius nesupranta, ką daro, jis negali būti finansų ministru. Visų pirma, ne mes stojame, o mus verčia tai daryti. Tai yra prarasti esminį valstybingumo ir ekonomikos valdymo įrankį, gelbėti skęstančią eurozoną savo paskutiniaisiais resursais ir naujomis prisimtomis milžinoškiomis mūsų skolomis. Atsisakome savo atsargomis 107% padengto lito, atiduodame atsargas Europos centriniam bankui ir primokėme 10 milijardų litų tam, kad dalyvautume anu Danijos užsienio reikalų ministro Nilseno nerimtame rizikingame projekte. Eurozona kol kas gelbsti tik tai, kad Europos centrinio banko įsipareigojimai yra 10-15 metų. Kodėl turime taip rizikuoti?
kreipiuosi. Ministrė Rimantai Šadžiau, ministrė pirmininkė Algirdai Butkevičiau, Seimo pirmininkė Loreta Graužinienė ir prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ar asmeniškai garantuojate Lietuvos žmonėms, kad nepadengtas euras nenuvertės? Asmeniškai, ne kažkaip kitaip. Ne tylomis. Jūs kol kas atsakote tylomis. Niekasgi nežinome, kas įvyks dar šiemet, jau nekalbant apie 10-15 metų perspektyvą. Eurozonos valstybių probleminių skolų dydis yra apie 4000 milijardų eurų. 4000 milijardų eurų. Ar valdžia nesupranta, kad po šio žingsnio nėra kelio atgal ir alternatyvos ES federalizavimui, nes antraip euras pasmerktas. Valdžios tylėjimas, paprastai aš paaiškinsiu vieną dalyką, reiškia, jeigu eurozona skęsta, tai centro pozicija, Briuselio pozicija skęskime kartu. Arba gelbėkime kartu. Bet kodėl mes turėdami 107% padengtą mūsų valiutą, litą, turime žengti šitą rizikingą žingsnį. Aš to sveikų protų nesuprantu. Valdžios tylėjimas nereiškia, kad ji turi teisę tai daryti. Beje, lito ir euro susiejimas nėra tas pats, kas buvimas eurozonoje. Ir ačiū Dievui. Išėjimas iš fiksuoto kurso taip pat sudėtingas uždavinys, kurio dar nesprendė ne viena pasaulio valstybė. Tokio susiejimo atsiradimas savo laiku buvo mūsų valdžios silpnumas, už kurį gali tekti mums skaudžiai sumokėti, nes po jo paprastai nukeliaujama į valiutos, su kuria buvo surišimas zona. Taip nutiko pavyzdžiui su Pietų Amerikos valstybėmis. Kodėl prezidentė Dalia Grybauskaitė Lietuvos vardu pasirašė 2011 kovo 25 Europos vadovų tarybos sprendimą 2011-199 ES ir 2011 rugsėjo 26 dienos prezidentės dekretų numeris 1K/825 pateikė Seimui ratifikuoti sutartį dėl ES veikimo, o mūsų Seimai praktiškai vienbalsiai ir tylomis tai ratifikavo. Tautos sutikimo tai neturite šiam žingsniui. Kviečiu pirmosius tris asmenis, kaip sakydavo Valinskas, perskaityti mūsų stojimo į ES ir Maastrichto sutartis. Susipažinti su stojimo į ES referendumo rezultatais ir 1991 metų vasario 11 dienos Lietuvos Respublikos konstitucinių įstatymų dėl Lietuvos valstybės. Ir skubiai padiskutuokime apie tai atvirame LRT eteryje. Bijote? Manau, kad taip, nes neturite ką pasakyti. Tad neskleiskite mito, kad euras prieš 10 metų nuspręstas įsipareigojimas. Ir nelaukite Respublikos prezidento rinkimų, kai sprendžiant pagal 2009 metų patirtį, LRT eteryje kandidatai gaus po minutę atsakyti į nežinia kieno parinktus klausimėlius. O ponia Dalia Grybauskaitė pasinaudos teisę neateiti į laidą. Priminsiu, jie išsigando net diskutuoti su Kazimira Prunskinė. Po šių metų vasario 12 dienos VRK posėdžio matome, kad valdžia iš mūsų tyčiojasi jau atvirai. Taip jie slopina savo baimę. Girdime tik gazdinimus ir matome vilkinimą. Nenustepsiu, jeigu galutinį VRK sprendimą planuojama priimti vasario 17 dieną, apskūstų kurins nors vasario 12 dieną posėdėje nedalyvavęs VRK narys. Netvyko tokių trys. Pareiškęs, kad galutinį sprendimą reikėjo priimti vasario 13 dieną ar anksčiau. Ir formaliai jis bus teisus. O teismas dėl šio procesinio pažeidimo formaliai galės panaikinti galutinį sprendimą. Žodžiu, pasaka be galo. Sumastyta ir tai, kad teigiamo VRK sprendimo atveju Seimas priims nutarimą skelbti šį referendumą, bet bus kreiptas į konstitucinį teismą dėl tokio nutarimo konstitucingumo. Bendravau su Šveicarijos piliečiu, už vakar tai buvo. Dėl jų paskutiniojo referendumo, kuriuo sumažintos imigrantų kvotos.
Beje, rezultatą nulėmė vokiškoji Šveicarijos dalis. Nežiūrint į jau pasigirdusius Europos komisijos vadovų gazdinimus, maloniai nustebino blaivus ir paprastas šveicarų požiūris. Nieko ypatingo nenutiko, nes tauta priėmė eilinį savo sprendimą, o valdžia privalės, kad ir sunkiai, bet įgyvendinti jį. Derėti su ES ir kitomis šalimis, bet neįgyvendinti, bet įgyvendinti. Tokia valdžios dalia ir pareiga. Ir kitokių minčių ten Šveicarijoje nėra ir būti negali, nes šveicarai gerbė save ir savo tautos sprendimą. Jie nesupranta, kad kitaip gali nutikti. Atsižiūrėti tai, kad dar neįgyvendintas mūsų 2012 m. spalio 14 dienos referendumo sprendimas, o iki kovo 12 dienos valdžia suplanavo, kad Seimas pašalins visas teisinės kliūtis ES nurodymą įvesti eurą, todėl šiuo metu vasario 9 dieną Vilniuje įvykęs skirtingų pažiūrų Lietuvos piliečių forumas už valstybę be melo kreipėsi į Seimą skubos tvarka sušaukti neeilinę sesiją ir joje priimti nutarimus, paskelbti privalomuosius referendumus dėl euro įvedimo ir dėl Konstitucijos 9.47 ir 147 straipsnių pakeitimo. Vakar šis kreipimasis įregistruotas Seime. Piliečių forumas prašo Seimą pradėti ir Konstitucinio teismo teisėjų apkaltą dėl jų priimto šių metų sausio 24 dienos nutarimo dėl Konstitucijos 125 straipsnio pakeitimo dėl Lietuvos banko. Tai išskirtinai unikalus atvejis. Konstitucinis teismas nustatė, kad šis Konstitucijos straipsnis, nustatantis išimtinę Lietuvos banko teisę Lietuvoje emituoti pinigus, buvo pakeistas neteisėtai ir panaikino įstatymą dėl šio pakeitimo. Tačiau pasakė, kad toks Konstitucijos pakeitimas lieka galioti. Tai yra, Konstitucinis teismas pats įrašė šį pakeitimą Konstitucijoje. Iki šiol Lietuvoje Konstituciją keisti teisę turėjo tik tauta ir Seimas, bet ne Konstitucinis teismas. Todėl aukščiausia prieš tautą atsakomybės naštą turintis teisėjai, ginantis Konstituciją nuo jai prieštaraujančių teisės aktų, pasuko savo valdžiavimo ir piknaudžiavimo savo pareigomis keliu. Jų įvertinimui įstatymas numato tik vieną kelią – apkaltą. Išimtis teisėjas Egidijus Šileikis pareiškė savo atskirąją nuomonę dėl šio nutarimo. Matant visą tai, aišku, kad ES centralizavimo apologetai forsuoja įvykius. Visi žinome Editos Estrelos rezoliuciją dėl vaikų lytinių užsiemimų mokymo nuo pirmųjų metų ir Austrijos Lunacek kovos prieš homofobiją gairės. Bet ne visi atkreipėme dėmesį, kad ką tik priimta Europos parlamento rezoliucija, kokiamis kainomis reikia nuomoti būstą. Žodžiu, pažabos centras ir mūsų Palangos močiutės tikriausiai. Po Euro prokuratūros įsteigimo ir galutinio mūsų prasiskolinimo bei įstumimo eurozoną kelias atgal bus ilgesnis nei Mozės vedamųjų ar tarybinio laikotarpio ragavusiųjų. Jei kas nors manote, kad atsikračius ES diktato bus lengviau, tai klystate. Nei korupcija, kurios lyderiais esame paskelbti visoje ES pasibaigs, nei šios valdžios pagarba tautai ir jos sprendimams atsiras. Todėl kviečiu Seimo narius. Visų pirma, Naglį Puteikį, Aureliją Stancikienę, Lina Balsį, Rimą Baškienę, Drąsos kelio frakciją, taip pat ir Seimo pirmininkė Loretą Graužinienę bei Darbo partijos, kurios atstovas VRK Vygantas Kastanauskas vakar reikalavo VRK priimti sprendimą vasario 12 posėdėje. Skubiai rinkti Seimo narių parašus dėl neeilinės Seimo sesijos ir referendumų paskelbimo. Konstitucinio teismo teisėjo apkaltos. Priminsiu, kad Seimo frakcijose svarstymai pateiktas ir prezidentės apkaltos klausimas. Ponios Dalios Grybauskaitės tyčiojimasis iš įstatymo ir baudžiamojo proceso siekiant išvengti savo atsakomybės dėl valstybės paslapties paviešinimo negali būti pavyzdžių ne tik būsimiems kandidatams į Respublikos prezidentus, bet ir visiems mūsų piliečiams. Net ir jei pati prezidentė su savo komanda sumodeliavo šią valstybės paslaptį, siekdama paslėpti ne tik savo biografiją ir paaiškinti, kas ją valdo, bet ir slėpti savo darbelius.
Jei kalbame apie Respublikos prezidento rinkimus, tai išsiaiškinkime anot klasiko Vladimiro Iljičiaus Lenino šio einamojo laikotarpio uždavinius. Valdžia uzurpavusią sistemą vainikuoja prezidentė Dalia Grybauskaitė. Teisėsaugos pajungimas šiems tikslams, dangstant tai net konstitucinio teismo nutarimais, be abejo yra viršūnė. Ne veltui korupcijos lygį Lietuvoje, pasiektą sėkmingo ponios Dalios Grybauskaitės vadovavimo šaliai metu, ES vertina maksimaliai pirmą vietą Europoje. Ką be pridurti, nebent tai, kad po Lietuvos gėjų lygos viešai paskelbtos padėkos prezidentei, Daliai Grybauskaitė dėl jos nevykimo į Sočio olimpinių žaidinių atidarymą paaiškėjo, kieno interesus įgina ir nevykdo užsienio politikos rytuose. Paskutinis pavyzdys. Jei ministrui pirmininkui pavyko kažką žodžiu sutarti su Gazprom vadovu, tai negalima draugė su prezidentė viešai apie tai prabilti kitą dieną ir reikalauti dar kažko. Tai tik suteikia pretekstą Gazpromą atsitraukti. Jau sakiau, idealesnio Rusijai Lietuvos vadovo, kaip prezidentė Dalia Grybauskaitė, dar nebuvo. Rusijai net stengtis nereikia, pati Lietuva nesišneka su Rusija. Todėl atėjo lemiamas momentas, arba tauta įveiks šią valdžią referendumo ir rinkimo keliu, arba įvykių nebeatspėsime. Aišku viena, netenkame valstybės mūsų pačių rinktos valdžios rankomis. Todėl šių metų vasario 9 dienos piliečių forumas ir pavadintas už valstybę be melo. Privalome susitelkti visi ir Respublikos prezidento rinkimuose. Jei suvokiame padėties rimtumą ir visų mūsų atsakomybę, kviečiu atmesti asmeninės ir partijų ambicijas. Kas gali oponuoti šiai sistemai? Socialdemokratams priminsiu, kaip prezidentė siekia sugriauti Seimo rinkimus konstitucinio teismo nutarimu, nepavyko. Jei tai jums jau nebe argumentas, tai Zigmantas Balčytis turėtų atsisakyti dalyvavimo prezidento rinkimuose. Ne tik dėl to, kad po jo balsavimo Europos parlamente užadytos estrelos rezoliuciją jis neturi rimtų galimybių ir jau klipė ieškosi darbo. Dėl to jis nepadės ir jūsų partijos sąrašo Europos parlamento rinkimuose. Kreipiuosi į darbo leiboristų partiją. Dėl darbo partijos bylos teisme jūsų kandidato Artūro Paulausko perspektyvos tikrai mažos. Kreipiuosi į tvarkos ir teisingumo partiją. Įsigilinkite į teisės aktus ir tikrai suprasite, kad Rolandas Paksas neturi teisinių pagrindų dalyvauti šiuose rinkimuose. Nebent dėl šio žingsnio nusprendėte aukoti Lietuvos suvereniteto principą. O sistema nuspręs, kad to reikia, VRK viską gali. Kreipiuosi ir į konservatorių bei liberalų sąjūdžio partijas. Klaidindami savo rinkėjus dėl Dalios Grybauskaitės, jūs prarandate ne tik savo rinkėjus, bet ir partijų narius, visų pirma konservatoriai. Jei sąjūdžio principai ir kaip paskelbė buvęs Dalios Grybauskaitės rinkimų štabo vadas Valdas Vasiliauskas, moralė ir bejetika yra ne šio pasaulio dimensijos, tai tada važiuokite žemyn draugę su juo ir jo vadove. Ir kuo greičiau, tuo geriau, nes tempėte žemyn visą šalį. Kreipiuosi į drąsos kelio Valstiečių ir Žaliųjų sąjungą, Žaliųjų partiją, kolegą signatarą Rolandą Paulauską ir Naglį Puteikį. Supraskime drauge, kad susitarimas dėl vieno kandidato, ne tik skelbiančio oponavimą sistemai ir Grybauskaitei, bet ir siūlančio išeiti šioje situacijoje yra būtinas. Ne metas apsimesti, kad to nesuprantame. Visuomenė šioje situacijoje tikrai supras ir labiau vertins vieno bendro kandidato pateikimą, bet ne atskirą partijos ar savarankišką kandidatą. Net ir partijų veiklos ateičiai. Manote, kad dėl to kreipiuosi dėl savo interesų? Nesuklyskite, padiskutuokime. Sulaukiau kviečiančių paremti vieną ar kitą būsimą kandidatą. Praėjusią savaitę Naglis Puteikis ir jo bendražygiai, ne tie, kurie yra konservatorių partijoje, pakvietė mane vadovauti ir jo rinkimų komandai. Gal ir jiems buvo netikėta, tačiau atsakiau, kodėlgi ne. Jei visą tai darome rimtai ir ne dėl pasireklamavimo ar kelių procentų, tik vienijantis galime pasiekti teigiamą rezultatą, jei tikrai jo siekime. Tačiau Nagliui Puteikiui pasakiau savo sąlygas, negalime išduoti savo principų ir turime rasti bendrus sprendimus dėl pagrindinių tautai klausimų. Antraip liksime nesuprasti ir labai nerimti.
tačiau neišgirdau atsakymų į esminius klausimus. Pavyzdžiui, kodėl būsimas referendumas jo nuomonė gerai, o 2012 m. referendumo sprendimo nereikia vykdyti. Kodėl jis už visą atominės elektrinės statybą. Jei veiksime drauge, dėl to aš neišduosiu savo principų ir tiesos, kurią žinau, bei viešai skirbiu šio klausimo 26 metus. Koks gerbiam Naglio santykis su konservatorių partija, remiančia visą atominės elektrinės projektą ir dalę Grybauskaitę? Kaip mudvėjų su Naglio komanda atrodys, jei Vytautas Landsbergis apie Naglio apsisprendimą pasakys, tai demokratija. Kodėl gerbiamas Naglis už euro įvedimą, būdamas Seimo nariu, nusišalina nuo šių klausimų ir net tyli. Priminiau, kad 1989 m. 11 šaukimo Lietuvos TSR aukščiausioje taryboje, kurioje sąjūdžiai papildomose rinkimuose sausio 15-ąją pavyko laimėti keletą deputatų mandatų, nuosekliai aukščiausios tarybos sesijoje rėmiau valdžią prie sienos klausimų, kiek yra Lietuvoje TSRS kariuomenės. Sąjūdis tai darė sąmoningai, siekdamas ne tik išsiaiškinti jo skaičių, bet ir būdą, kaip eliminuoti iš balsavimo 90-ųjų metų vasario 24-os rinkimuose į 12-o šaukimo Lietuvos TSR aukščiausiąją tarybą, atkūrusią Lietuvos nepriklausomybę. Remiant žmonėms, o tai vyksta ir šiandien, pavyko įtikinome VRK priimti atitinkamą sprendimą. Tai, kad istorijos metrašininkai fiksavo tik mano klausimus valdžiai, o ne šiais veiksmais sąjūdžio pasiektą tikslą, yra ne mano, o istorija rašančiųjų problema. Niekas netrukdo gerbiam Nagliui šiandien pačiam tai daryti su palaikančia tauta. Jisgi ne vienas Seime. Bendro dalykinio sprendimo, ką darys būsimas Lietuvos prezidentas Naglis pateikis, dėja neradome. Laiko liko labai mažai. Žmonės laukia aiškumo ir apsisprendimo. Kviečiu Naglį pateikį Bronį Ropę ir Ramūną Karbauskį, Lina Balsį ir Rolandą Paulauską apsispręsti ir rasti sprendimą. Atsisakykime šio formalumo, visų pirma, jei netikime, galime pergalę. Atsisakykime, jei siekime tik politinės reklamos, o ne tikro siekio, kuri reikia mūsų žmonėms ir valstybei, jei dar galvojame apie tautos išlikimą. Dirbkime drauge. Apsispręskime iki kitos savaitės pradžios. Žmonės mus tikrai supras ir įvertins. Tačiau jie mūsų nesupras, jei šių kandidatų liks ne vienas. Ačiū Jums visiems už pasiryžimą ir tai, ką darote. Pabandykime įveikti ir šią kliūtį, nes ji dar ne paskutinė. Šiandien yra valstybės ir tautos apsisprendimo metas. Tokia yra situacija. Dėkuoju už Jūsų dėmesį. Lauksime tolimesnių įvykių. Geros dienos.